slaptas syvs gimė. Rek domeną, laisvą domeną. Kuo trumpesnis, kuo lengviau įsiminams, tu geriau. Vėsi tokį užimti. O norėjom, kad ir įmonį būtum pavadiniam syvs, ir parduotuvai būtum pavadiniam syvs. Nu, vat ir galvojom, iškojom, kūrėm, rinkom šeimos narę, vat ir sugalvojom syvs. O dar mums idėjiška didelė tik, nes, nu, vat kas ir syva, tai medžių sola yra gyvybinė syva, ne? Mūsų tradicijas papročia ir lietuviškoma, žemaitiškoma syva. Mes mylam tradicijas, mylam liaudišką dainą, tarimės, drabužį, amatus. Nu, mums didelė tiek tas pavadinimas. Audžiu jau 13 metai. Šiaip esu 4 kartą audėjų giminėjai. Kai buvau vaikas, dar į mokyklą neėjau, močiutė audė. Tai man labai patiko. Iki Covido veždavom į Klaipėdą, ten kruiziniai laivai atplaukdavo į Janikės aikštę, ten pardavinėdavom. O dabar labai mažai parduodu, kas nors, jeigu dovanų nori, nusiperka. Rasa žada atidaryti internetinę parduotuvę, atidarius yra jau, tai gal mane priims, gal ten parduosim daugiau. Austi yra nesunku, bet tas visas paruošimas audimo, metimo padarimas, galų gale ir staklių padarimas, visų tų nyčių, visko, tas yra sunkiausia. O austi tai čia galima išmokti per 20 minučių, manau. Nu, malonu, kai yra mokinių, kai yra kam perduoti tą savo talentą, kaip pasakyti. Galvoju, padės aš tam žmonėm, kurie mūsų kažkur runkom, gamint, tautodailininkam, amatininkam, senjoram, parduot, nes pandemija, renginių nebija, šventų nebija, mūgių nebija, praktiškai vėsia pardavėm kanalą užsidarė. Su ta idėja ir pradėjau. Sukūrėm to parduotuvę gan greit. Aš turėjau tokį įsivaizdavimą, kad čia sukursiam, čia sufotografuosiam gražiai, čia aprašysiam, sukelsiam ir jau čia mums ein tik tas įperka ir čia visi patenkinti laimingi. Žodžiu, tiek nebuvo. Paskiau supratau dėl ko. Tokius einus mokymus irgi kits lektorius labai fain sako, žinokit, atsidaryti naują elektroninę parduotuvę ir tikitės, kad čia puls vis pirkt, sakė tas pats, kas Labanoro gyrio atsidaryti kebabų kioską, ir tikitės, kad ten atės pirktų kebabų. Galvoju, jeigu neišėjom patė, reikia iškuoti, kas tau moka, kas tau dar ir kas gal padarytų žmonėm. Ir ką pradėjau ieškoti, pasirodė, kad visai nepigia kainuoti dalyką, bet, kaip sakyti, ronkų nenuleidom, kad išmokti parduotus ronkdarbis Lietuvo, kad netrūkst iš tikrųjų, nes labai jau nagingi tai lietuviai yra. Mes kūrėm tiesiog verslą. Kai jau mes sukūrėm, kai jau gali pavadinti gal ne verslu, bet versliuku, žmonės protingi pradės sakyti, kad jūsų verslas ir socialinis verslas. Tai jeigu mes prekiaujam seniorų, močiučių, tautodailininkų, amatininkų sukurtas darbas, padeda manėm užsidirbti, tai ir tas socialinis momentas. Mes kaip kultūros žmonės, kaip ir privalom išsaugoti mūsų protėvių, senelių visą etnokultūrą. Aš manyčiau, kad sunaikinti visada yra lengva, pamiršti visas tradicijas, o norėtųsi, kad išliktų ateinančioms kartoms. Ir audimas, ir paminklų gamyba, ir medžio drožimas, nes jaunimas nebelabai nori to. Tai reikėtų kažkaip ar per bendruomenės, ir per kultūros centrus įveiklinti žmonės, kad įsikurtų daugiau ratelių, kad galėtų tie senieji mūsų žmonės, kurie auksinės rankas turi, savo amatus perteiktų, perduotų ir išmokintų jaunuosius. Norvegijos šalyje išeina valstybinė šventė, visi apsirengia tautiniais rūbais. Jie didžiuojasi, o pas mūsų dar yra tokia susimąstymo, pamąstymo akimirka, gal man gėda nešioti tautinį rūbą. Aš sakau, reikia didžiuotis, taigi mūsų protėviai tą padarė, tai turi būti išlikamoji vertė.
manau, kad verslas labai gali prisidėti. Gal iš pradžių nebus kažkokių didelių pinigų, pajamų, to grįžtamojo ryšio, bet su laiku viskas tas turėtų prasiplėsti ir kaip sakant, žmonės pamils ir atsiras ir prekyba, daugiau pirks ir tada grįžtamasis ryšys bus ir, kaip sakant, pajamų daugiau galės uždirbti. Mes dabar intensyviai ruošiamės teikti projektą kompetencijų laboratorijos įkūrimo. To kompetencijos laboratorijoje bus įdarbinti žmonės, mamas, kurios augina 3 daugiau vaikų, mamas, kurios negali dirbti visą darbą dieną, mamas, kurios augina sergančius vaikus ir bedarbė, kad remia daugiau negu 50 metų, nes tokių skaudų miestį daugiausia pagal statistiką. Tai ten turėsim 4 laboratorijas, vienos vis bus susijęs su rankdarbės arba su amatu, kuris baigia išnykti Skaudų rajone. Ten išsibandę žmonės veina 2, 3, 4 to amatą, katriem teksi, pateksi, priteks, įnorės tai bus įdarbinti. Katrei nenorės, galbūt išmokė anei savarankiškais darbuotojais. Tretieji gal supras, kad rankų darbs iš vis nenėm ir anėjęs kažkokių kitų galimybę iškuoti. Tai vat vizija mūsų tokia, kad įkurti tau centrą, tokį vat laboratoriją.